Šiandieną mano kelionės tikslas buvo nuvažiuoti į Latvijos sostinę Rygą ir padėti nufilmuoti behind the scenes Actimel reklamas. Kelionė iš tikrųjų buvo labai nuostabi, tik vienas dalykas labai užkliuvo ir tai, kad Latvijos keliai yra labai blogi. Šitas oras yra no bueno. Jo, Antanai, I have one question for you. Yeah? What are those? Atvažiavom į vietą, kur filmuos reklamą. Antanas, manau, jis maudytis. Ne, neįsiu aš. Tai jeigu įkrisi, aš neįžengsiu. Man iš kart nuotaiką pakels. Man tipo sako, turėsiu varyti čia ir pasiekti Actimelį. Ir taip, su juo turėsiu plaukti ir kažkur pasiekti kažkokį Actimelį. Ir sako, jeigu įkrisi, tai įkrisi. Ir tipo... Kom padarysi. O esu apsirengęs va su tokia scuba diving uniforma. Dominik, your time. My time to shine. Tiesiog per daug šalta, kad mano smegenis neveikia. Pas manis yra 5 neuronai ir 4 iš jūsų šalia, tai aš nepakalbu. Nesvarbu, ar širtla, ar šalta, vaikai sportuokite. Labai sveika. Any last words? Yeah, well, I hope I survive this. I still can't take my scarf though, because it's cold. I'm pretty sure you're both gonna fall in. No, like, no, if I put, shut up, I've got my money. I'm not. You're not making us better. Yeah. Not like this, but like this. Ta žmogus, kur filmuoja čia visą reklamą, man sakė ateit ant tilto ir pafilmuot. Tai vieno žodžio, aš dabar filmuoju reklamą aktyviai. Geras darbas. Ai, pamiršau pasakyti, kad šiandien filmuoja 3 challenge'us ir ką tik nufilmavo antrą, va, ten labai skanų maistą, mačiau svagūnų ir tiesiog, tai aš pats vos čia stovėjau ir vos neapsivėmiau, nes žiauriai išlykšto buvo iš tikrųjų. Tai dabar tu eisim 3 challenge'ą filmuoti, o kas bus, aš nežinau. Trečiam challenge'e nelabai buvo ką filmuoti ir pats turėjau padėti filmuoti, tai va čia mažas klipukas. Ir baigėsi klipukas, tai jo, buvo labai smagu praleisti dieną Rygoje ir pamatyti kitą culture. Ai, dar pastebėjau, kad labai dažnai būna grafiti visur, tai aišku reikėjo nusifotinti prie tos grafitai, o fotkes galite pamatyti Dominikas Jeta, tai žinai, būtinai pafollowinkit, aš būsiu labai dėkingas jums, tai ja. Jau atvažiavom į Lietuvą, manau vlogą baigsiu čia, nes jau nebėra ką filmuot. Tai jo, žinai. What the fuck? Niko! Niko! Niko!